Franklinai, jeigu gali, jungs skaidrės. Pamokslą pavadinau, if you could turn on the slides. Atsakas į persekiojimus. Atsiverskime apaštalų darbų ketvirtą skyrių. Toliau nagrinėsime tas pačias, ne tas pačias, bet einančias toliau eilutes, kurias nagrinėjom praeitą sekmadienį. Ir kaip ir minėjau, pavadinimas pamokslo atsakas į persekiojimus. Ir praeitą sekmadienį iki 22 eilutės žiūrėjom, šiandien pažiūrėsim nuo 23 eilutės iki 31. Bet prieš pradedant pamokslą, aš noriu priminti, ką Styvas kalbėjo praeitą sekmadienį. Jis pavadino pamokslą Nugalintis tikėjimas, kas buvot, ir kalbėjo iš pirmos 22 eilutės. Jisai kalbėjo apie luošį, kuris buvo išgydytas trečiam skyriui. Tarp kitko, aš priminsiu, ką Styvas sakė, šita knyga yra apaštalų darbų istorinė knyga, jinai aprašo, kas įvyko, tai yra realūs įvykiai ir tai yra tiesiog aprašymas, tai nėra nurodymas mums tiksliai, ką reikia daryti, bet tai įvyko pirmoji bažnyčiai. Yra išgydomas lošys, tuomet ketvirtam skyriui Petras ir Jonas yra suimami, pasireiškia Petro tikėjimas, jisai pradeda pamokslauti vyresniesiems ir vyriausiam kunigui. Ir tuomet negali jų, tuo metu šventoji dvasia neleidžia jų nužudyti ir jiems juos išbara ir pasako, kad jūs nebegalite daugiau kalbėti Jėzaus vardu. Ir 19 eilutės matom jų nugalėjimą, jie sako, nors jiems ir uždraudė, jie sako, spręskit patys, ar teisinga Dievo akivaizdoje jūsų klausyti labiau negu Dievo. Jisai sako, kano aš klausysiu, ar aš klausysiu žmogaus, ar Dievo. Čia yra visiškai skirtingas autoritetas ir jie nusprendžia klausyti Dievo. Jie nusprendžia toliau skelbti Jėzaus Kristaus vardą. Tarp kitko, tuo metu maždaug bažnyčia sudarė 5000 žmonių, nors mes skaitom, kad tas skaičius pasipildytavo kasdien. Tai galbūt tai buvo didesnis skaičius. Nežinom, bet labai greitai plito tikėjimas Jėzumi Kristumi. Ir šiandien pamokslas yra atsakas į persekiojimus. Mes matysim, kaip Petras ir Jonas reaguoja į šitus sunkumus. Į suėmimą, į uždraudimą, į kalėjimą. Ir nagrinėsime tolesnes eilutes. Bet prieš paskaitant Dievo žodį, aš tokį įžangą noriu paklausti, kas turi sutuoktinį pakelkit rankas, kas gyvena poroj, laikykit rankas, kas turit va, draugą, tokį gerą draugą iš vaikystės arba dabar, nu, tokį artimą draugą, tikriausiai visi, ar ne, galit nuleisti rankas. Ir aš bendrai dabar taip sakau, neprisimenu kažkokio įvykio savo gyvenime, bet mano giliausias ryšys su ir santykis su žmona buvo sunkiausiu metu. Nežinau kodėl, neprisimenu dabar, buvo keletas įvykių, kada mes tiesiog, kai yra labai sunku, tu kažkaip suartėjai su žmogum. Tu vat, nu, kažkaip suremi pečius ir praeini tos sunkumus. Tai mano prisiminimai tokie, kad vat, kai atsiranda problema gyvenime, tuomet kažkaip suartėjai ir tai suartina. Mes susikoncentruodavom į problemą ir vieningai ją spręsdavom. Ir tai mūsų suartindavo. Ir tai mes matom ir apaštalų darbuose, kad tie sunkumai, su kuriais susiduria bažnyčia, jie tik tai dar labiau suartina bažnyčią, dar labiau ją suvienyje ir dar labiau padeda jai egzistuoti ir kartu melstis, kartu bendrauti ir netgi kartu skelbti Dievo žodį, Evangeliją. Ir mes matysim, kad pas juos atsirado dar didesnė vienybė, bendravimas ir malda. Ir būtent tai ir yra atsakas į persekėjimus. Tai jeigu reikėtų vienu sakiniu pasakyti pamokslą, tai aš sakyčiau, atsakas į persekėjimus yra bendravimas ir malda. Bendravimas ir malda. O dabar paskaitykime nuo 23 eilutės.
Apaštalų darbų 4 skyrius nuo 23 eilutės. Paleisti jie atėjo pas saviškius ir išpasakojo, ką jiems sakė aukštieji kunigai ir vyresnieji. Išklausę visi vieningai pakėlė balsus į Dievą ir sakė, valdove, tu esi Dievas, sutvėręs dangų, žemę, jūrą ir visa, kas juose yra. Tu kalbėjai savo tarno Dovido lūpomis, kodėl niršta pagonis, kam veltui tautos sąmokslus rengia. Žemės karaliai sukilo, valdovai susibūrė draugien prieš viešpatį ir jo Kristų, prieš tavo šventąjį sūnų Jėzų, kurį tu patepėjai, iš tiesų susibūrė Erodas, Poncijus, Pilotas su pagonimis ir Izraelio tauta, kad įvykdytų, ką tavo ranka ir sprendimas iš anksto buvo nulėmę įvykti. O dabar viešpatie pažvelk į jų grasinimus ir duok savo tarnams su didžia drąsa skelbti tavo žodį, ištiesdamas savo ranką išgydymams ir kad būtų daromi ženklai bei stebuklai tavo šventojo sūnaus Jėzaus vardu. Jiems pasimeldus, sudrebėjo susirinkimo vieta, visi prisipildė šventosios dvasios ir drąsiai skelbė Dievo žodį. Dabar aš pasimelsiu bažnyčią. Prangus viešpatė, kaip tu ir kalbėjai, kodėl pyksta pagonis? Kodėl pyksta pasauliečiai, kodėl tautos rengia sąmokslus, kodėl nori sukilti prieš tave valdžia, politikai ar vadovai, prezidentai, kodėl jie susibūrė prieš tave, Kristau. Mes apie tai šiandien nors ir nemastysime, bet mastysime į mūsų atsaką. Į atsaką kaip karaliams, atsaka politikams, atsaka kažkokiems kitiems įtakingiems žmonėms viešpatie. Mes norime kiekvienam mūsų skriaudžiančiam ar galbūt einant per sunkumus atsakyti, kažkaip reaguoti ir tikrai teisingai praeiti tuos išbandymus, teisingai reaguoti priespaudą. Viešpatie, ačiū, kad dabar turim laisvę tikėti, laisvę skaityti tavo žodį, bet mes žinom, kad gali tai būti neamžinai ir mokyk mus viešpatė reaguoti, mokyk mus vieningai reaguoti, susiburti, bendrauti ir melstis viešpatė. Ir tu pasakai, kad mes turėsim iškęsti panašius dalykus, kuriuos kentėjo Kristus ir padėk mums suprasti, ko tu tikiesi. Šventoji dvasia, kalbėk mums per savo žodį, naudok savo netobulus tarnus, perduoti savo tobulą žodį viešpatė, kad jį suprastume ir gyventume pagal jį. Jėzaus vardu. Amen. Amen. Tai pradėsim nuo 23 eilutės ir čia matom, kad, aš dar kartą paskaitysiu, paleisti jie atėjo pas saviškius ir išpasakojo, ką jiems sakė aukštieji kunigai ir vyresnieji. Ir man šito ištraukai, vat, du žodžiai yra svarbus, tai saviškius, jie atėjo pas saviškius. Petras ir Jonas atėjo pas saviškius. Jie atėjo pas savo draugus, kitus bažnyčios narius. Ir tikėtina, kad tai nebuvo visi 5000, kaip ir sakiau, tikriausiai mažesnis ratas žmonių. Ir tikėtina, kad tarp jų buvo apaštalai ir vyresnieji, ar kiti bažnyčios nariai. Bet esminis dalykas, kad jie atėjo. Jie atėjo ir pasidalino, kas įvyko. Ir po to, kai jų nenubaudė ir vos nepasodino į kalėjimą ir iš tikrųjų juos galėjo nužudyti tuo metu. Tiesiog taip įvyko, kad jų nenužudė. Ir pirmas dalykas, ką jie padaro, tai jie susitinka su kitais draugais Jėzaus sekėjais. Jie neizoliavosi, nepabėgo, kažkur neverkė kamputė. Vat, kodėl man? Kodėl va dabar aš kenčiu? O kiti nekenčia. Kodėl mane pasodino į kalėjimą, o vat, kiti tikriausiai visiškai nenukentėjo nuo to įvykio. Bet pirma reakcija yra ateiti pas saviškius. Ir tų išgyvenimų, kuriuos jie praėjo, jie nepasiliko savo. Jie pasidalino. Ir man dėl to labai patinka, kad mes dalinamės maldos poreikis, irgi vat, būtent sunkumais kažkokiais, nors ir neturim persekėjimo. Persekėjimas, vat, pagal šitas ištraukas, aš sakyčiau, kai grėsia pavojus gyvybei, arba yra fizinė bausmė ir kalėjimas, vat, čia yra
sisteminis persekėjimas, bet mes vis tiek kenčiam sunkumus. Ir tai galim pavadinti tam tikrais išbandymais. Tarp kitko, persekėjimas irgi yra išbandymas. Per išbandymą Dievas nori gryninti tave, gryninti tikėjimą ir galų gale atlyginti gyvenimo vainiku. Bet čia kalbama apie persekėjimą. Ir man labai patinka, kad mes irgi daliname savo išgyvenimais. Jie atėjo pas saviškius. Šitas žodis graikiškas reiškia draugai, savi žmonės. Ir prisimenu, kaip man teko išgyventi didžiulį išbandymą darbe, kaip ten buvo labai sudėtinga situacija ir man net labai tai slėgė. Atrodo, kad lygtais Dievas veikia, aš meldžiuosi, bet vis tiek buvo labai negera, buvo sunku ir galų gale aš praradau tą darbą, bet kai aš prisimenu, kad pasidalinau su vienu žmogum, pasidalinau su kitu žmogum, tikinčiu, broliai sesėm ir pasimeldėm ir tai man padėjo. Ta prasme, tai nepašalino, galbūt iš kart viskas nepasibaigė, bet man labai labai palengvėjo. Ir kas įdomiausia, kad kiti žmonės, su kuriais aš dalinausi tais iššūkiais, jie buvo irgi padrasinti. Jiems tai irgi buvo nauda. Ir man, pavyzdžiui, yra gera, kai pas mane ateina, tarkim, per einantis žmogus per išbandymus, per sunkumus, man yra gera su to žmogu melstis ir jį padrasinti, jam padėti. Ir čia yra toks kaip abipusis palaiminimas, kai mes išsipasakojam vienas kitam tai sunkumais. Ir man labai patinka ne tik, kaip ir sakau, vat, pasidalinti tais sunkumais, kad už mane melstusi, bet ir už kitus melstis. Ir būtent antras veiksmas, ką Petras ir Jonas padarė, tai išsipasakojo. Jie išpasakojo visą tai, kas įvyko, ką jiems sakė kunigai ir vyresnieji. Čia kalbama apie tuos Izraelio įtakingus rašto žinovus, kurie inicijavo visą tą persekėjimą. Ir galbūt čia tokia ne visai tinkanti iliustracija, bet kas žinot, vat, formulę, kaip nuskaityti mintis žmogaus? Man ypač aktualu, vat, kaip žmonos mintis skaityti. Išvengčiau labai daug problemų, tikriausiai. Ačiū Dievui, ačiū Dievui. Bet galbūt. Bet atrodo kartais, vat, taip norėčiau skaityti mintis. Bet iš tikrųjų, tikriausiai, nei vienas to nesugeba. Galbūt ir tai nėra gerai, bet esmė, kad to negalim padaryti. Mes negalim skaityti kito žmogus minčių. Ir vienintelis dalykas, kaip galim suprast, kad žmogus eina per kažkokį sunkumą, tai yra tiesiog bendravimas. Nėra kito kelio. Nors kartais galbūt sunku dalinti, sunku išsipasakot, sunku formuluoti. Man ypač sunku yra komunikuoti, bet tai yra vienintelis būdas. Ir būtent taip ir reagavo apaštalai. Ir žiūrim tuomet 24 eilutę. Išklausę tie tikintieji draugai, išklausę visi vieningai pakėlė balsus į Dievą ir sakė: valdove, tu esi Dievas, sutvėręs dangų, žemę, jūrą ir visa, kas jose yra. Kokia buvo pirma tikinčiųjų reakcija į Petro ir Jono išbandymą? Malda. Malda, čia buvo malda. Jie visi vieningai pakėlė balsus į Dievą. Jie meldėsi. Ir ne tik meldėsi, bet vieningai meldėsi. Jie bendravo su Dievu. Ir man labai įdomu va šita malda. Mes ją skaitėm trečiadienį per maldos susirinkimą, bet man atrodo, kad ta malda gali mus pamokyti, kaip mes galime melstis. Ir pirmas dalykas, kaip jie meldžiasi, tai jie pripažįsta, kas yra Dievas. Paprasčiausiai, kas yra Dievas. O tas Dievas, kaip mes skaitome, yra valdovas. Jis viską valdo. Kaip Stevas minėjo, jis šitą žemę sukūrė. Jis absoliučiai visas situacijas valdo.
nėra kažkas ne jo kontroliai. Ir tie išbandymai, su kuriais susidūrė Petras ir Jonas, irgi buvo Dievo kontroliai. Tai nebuvo kad atsitiktinumas. Viskas buvo Dievo kontroliai. Jisai sutvėrė dangų, žemę, jūrą ir visa, kas yra jose. Aš noriu tau užduoti klausimą, ar tu pažįsti tokį Dievą? Ar pažįsti asmenį, kuris sukūrė šitą žemę? Nes aš būtent per tą ir įtikėjau. Aš kažkaip mąsčiau, vat, gamtoj buvau ir tiesiog kaip įmanoma šita vat, gamta, kad atsirado vat, atsitiktinai. Yra kažkoks kūrėjas. Yra valdovas, kaip mes čia skaitom, kuris sutvėrė ne tik dangų žemę, bet ir mane. Aš esu jo sukurtas. Ir jisai leidžia save pažinti. Jisai duoda kelią, kaip pažinti Dievą. Ir tas kelias yra tikėjimas į Jėzų Kristų. Ir ką jisai padarė ant kryžiaus. Jeigu aš kreipiuosi į Dievą per Jėzų Kristų, Dievas man atveria kelią į santykį su juo. Pažinti jį. Reikia kreiptis į Dievą. O kelias yra Jėzus Kristus. Taigi pereikim prie šitos maldos struktūros. Aš trumpai gal apibūdinsiu, čia yra mano supratimas. Aš tiesiog skaičiau tą maldą ir pagalvojau, kad yra keturios dalys. Pirma dalis – pripažinimas, kas yra Dievas. Dievas yra valdovas, kūrėjas. Antra dalis – bažnyčia pradeda cituoti Dievo žodžius. Iš antros psalmės, tai yra Dovido žodžiai. Jie cituoja Dievo žodį. Tuomet jie apibūdina situaciją, kas įvyko su Jėzumi Kristumi, su pilotu. Jie apibūdina, kas per ką jie eina. Ir tuomet yra prašymas. Jie kreipiasi į Dievą ir jie prašo duoti drąsos ir duoti ženklų, stebuklų. Taigi, visų pirma, pripažinimas, kas yra Dievas. Valdove, tu esi Dievas, sutvėręs dangų, žemę, jūrą ir visa, kas jose yra. Ir nuo šito pripažinimo viskas prasideda. Nuo pripažinimo, kas yra Dievas, turėtų prasidėti kiekviena mūsų malda. Nes tik tuomet mes tinkamai pradedam mąstyti apie Dievą. Ir tinkamai melstis. Tik tuomet mes tinkamai kreipsimės į jį ir tinkamai mąstysim apie jį. Tik tuomet sugebėsim nusižeminti. Nes jeigu mes nesuprantam, kas yra Dievas, galbūt tai kažkoks senelis, tai kam man lenktis, kodėl man nusižeminti. Ne, jeigu mes suprantam iš tikrųjų, kas yra Dievas, tai verčia mus nusižeminti ir su nuolankumu prašyti, ko mums iš tiesų reikia. Kartais galbūt prašom netinkamų dalykų, bet jeigu mes tiksliai suprantam, kas yra Dievas, aš manau, mums tai padeda geriau suprast, ko reikia ir prašyti. Valdove, tu esi Dievas, sutvėręs dangų, žemę ir jūrą. Ir visa, kas jose yra. Ar tu savo maldoj pripažįsti, kad Dievas yra kūrėjas? Dangaus kūrėjas, jūros, žemės, mano kūrėjas. Ir aš savo maldoj rytais stengiuosi pradėti būtent nuo šitų žodžių, kad Dieve, tu esi mano kūrėjas, tu esi mano teisėjas, tu mane teisi, nes bus teismas, tu taip pat esi meilė. Visa tai yra svarbu mums prisimint, nes toliau maldoj tai padės mums grėžti žvilgsnį į jį, nes kartais mes susikonstruojam į save, į savo bėdas, į nežinau. Vat jeigu aš būčiau toj vietoj mokinių, aš nežinau, tikriausiai būčiau išsigandęs ir žinom, kad dalis išsikėlė iš Jeruzalės, pabėgo, tai tikriausiai pirma reakcija būtų bėgti ir saugotis nuo tų persekiojimų. Bet kai mes suprantam pilnai, kas yra Dievas ir kad jo... Esnį vaizdą.
o 1-2-1-2 veikia. Kai mes turim didesnį vaizdą, tai tuomet mums padeda ir malda teisingai melstis. Ir antras dalykas, ką mokiniai daro, tai jie cituoja Dievo žodį. Tu kalbėjai savo tarno Dovido lūpomis, kodėl niršta pagonis, kam veltui tautos sąmokslus rengia, žemės karaliai sukilo, valdovai susibūrė draugėjant prieš viešpatį ir jo Kristų. Ir tai yra citata iš Senojo testamento, psalmio antras skyrius. Ir kaip gera maldo yra ne tik prisiminti Dievo savybės, kas yra Dievas, bet ir jo pažadus, jo nurodymus mums, arba tiesiog pranašystės. Ir čia mokiniai daro lygiai tą patį, jie cituoja Dovido psalmę. Jie prisimena raštus ir juos įterpia į maldą. Ir aš žinau, kad mūsų tarpė yra, taip aš vadinu, maldininkų. Ir aš taip vadinu žmonės, kurie tiesiog gali melstis ilgą laiką ir praturtinti kitus tą maldą. Ir nepavarksta melstis. Ir mane labai žavi, kai tie žmonės cituoja Dievo žodį. Nu, tai yra taip gera, nes tu prisimeni ir tu apmastai. Ir tai irgi keičia tavo maldą. Tuomet ta malda pasidaro gilesnė. Nes mes žinom, kad Dievo žodis yra tiesa. Ir kad tai yra amžina tiesa, Dievo pažadai. Ir mes neturėtume vengti cituoti Dievo žodį maldoje. Ir jie pacituoja būtent šitą raštą vietą, nes panašus dalykai vyksta. Tautos rengia sąmokslus, karaliai sukyla. Ir jie su tuo susidūrė, jie susidūrė su persekiojimu, sistemingu tikinčiųjų persekiojimu. Ir jie cituoja iš Dievo žodžio. Ir toliau mes matom, kad jie apibūdina tai, kas vyksta. 27 eilutė. Prieš tavo šventąjį sūnų Jėzų, kurį tu patepiai, iš tiesų susibūrė Erodas Poncijus Pilotas su pagonimis ir Izraelio tauta, kad įvykdytų, ką tavo ranka ir sprendimas iš anksto buvo nulėmė įvykti. Ir tai yra būtent tai, kas vyksta dabar, per ką jie eina. Mes matom, kad Jėzus Kristus buvo nukryžiuotas prieš maždaug 50 dienų, kaip girdėjom Stevas šito skyriaus pamokslavo, ir visa tai yra dabartiniai įvykiai, jos persekioja. Ir vienas iš esminių dalykų maldoj, ką mums reikia išsakyti Dievui, tai yra per ką tu eini. Nors atrodo, kad Dievas skaito mintis, vat vienintelis tikriausiai Dievas gali skaityti mintis. Kam jam sakyti? Kodėl man vat, dar ir maldoj tai išsakyti, bet tai yra labai svarbu, nes nors jis viską mato, Dievas nori ryšio, nori santykio. Nes per tai jisai gali keisti, jis gali, vat, kaip vėliau matysime, galingai rodyti ženklus, stebuklus, jisai gali naudoti tą situaciją sudėtingą savo garbiai. Reikia išpasakoti Dievui, kas vyksta. Ir šitie mokiniai jie vieningai visi maldoji nupasakoja Dievui įvykius, kurie įvyko ir kurie vyksta. Ir vat įdomu man tai, kad jie supranta raštus ir jie cituoja raštus, bet pabaigoje prideda, kad man labai patinka, kad įvyktų, ką tavo ranka ir sprendimas iš anksto buvo nulėmė įvykti. Jie nupasakoja tą situaciją, nes jau jie mato, kas vyksta, kas vyko Jėzui ir kas vyksta jų gyvenime, bet ir pasako išvadą, jog tai yra Dievo suverenus planas, kuris įvyko per šitus bedievius žmonės. Vat, su broliu Juriu mes kalbėjom vakar, kažkaip vat, atrodo kažkokia nuodėmė, galbūt vat, bedieviai žmonės, absoliučiai nieko bendro neturi su Dievu, bet Dievas įvykdo savo planą per tos žmonės, kad įvyktų viskas būtent taip, kaip jisai yra numatęs. Ir bažnyčia tą pripažįsta. Bet mano padrasinimas tau, nebijok Dievui papasakoti savo situacijos. Man taip patinka, kad mes atvirai dalinamės, tikriausiai ne visi pasidalinam per maldos laiką, bet papasakok jam apie savo ligą, apie savo išbandymą, santykius, jausmus. Aš manau, kad tai yra svarbu. Jis išklauso ir jam yra svarbu girdėti, kaip tu laikaisi, per ką eini. Jis yra mylintis tėvas, kuris laukia atgalinio ryšio.
Ir tikėjimas yra abipusis. Dievas gelbsti ir įvaikina mus, bet jis taip pat tikisi atgalinio ryšio, santykio. Nebijok maldoje apibūdinti situacijos taip, kaip yra. Ir galų gale, ketvirtas punktas, tai bažnyčia prašo. O dabar viešpatie, pažvelk į jų grasinimus ir duok savo tarnams su didžia drąsa skelbti tavo žodį. Ištiesdamas savo ranką išgydymams ir kad būtų daromi ženklai bei stebuklai tavo šventojo sūnaus Jėzaus vardu. Ir aš tikiu, kad mes irgi turime prašyti. Nes Dievas mums nurodė, prašykite ir jums bus duota. Ir todėl turime prašyti Dievo. Bet prašyti to, kas mes žinom pagal jo valią. Ir šiuo atveju Dievo valia ir buvo skelbiamas Dievo žodis. Ir todėl mokiniai prašo kad skelbtų Dievo žodį. Jie taip pat prašo išgydymų ir stebuklų Jėzaus vardu. Ir kai pažvelgėme atgal į šitą skyrių, kai aš sakiau, kad Petras ir Jonas 19 eilutėje užduoda tą klausimą, čia net ne klausimas, čia iš tikrųjų yra toksai kaip pasakymas, spręskit patys, ar teisinga Dievo akivaizdu jūsų klausyti labiau negu Dievo. Čia jau pasireiškia tas tikėjimas, kad ta valdžia, jinai neturi tokio autoriteto kaip Dievas. Aš klausysiu Dievo, Petras su Jonu sako, ir tai yra jų tikėjimas. O dabar jie prašo drąsos, kad visą tai vykdytų. Ir kad jie paklustų Dievui, o ne žmogui. Ir tai yra labai svarbu. Tai yra mokinių atsakas. Ne baimė, ne išsiskirstimas, kažkoks pasislėpimas, nežinau, išsikraustimas, bet paklusnumas Dievui, o ne žmogui. Spręskit patys, ar mes paklusime jums ar Dievui. Ir tokia malda, jinai turi rezultatą. Pažvelkime, koks yra rezultatas. 31 eilutė. Jiems pasimeldus, sudrebėjo susirinkimo vieta, visi prisipildė šventosios dvasios ir drąsiai skelbė Dievo žodį. Dievas atsakė į maldą. Ir labai tikėtina, kad jis gan greitu metu atsakė ir padarė šitus stebuklus. Tai Dievas girdi ir Dievas atsako į maldas. Ir kas įdomu šitam atsakyme Dievo, visų pirma, Dievas parodo savo jėgą. Jisai sudrebina tą vietą, galbūt žemę arba tą pastatą. Ir Dievo jėga yra virš gamtos, virš šitos materijos. Jis kontroliuoja absoliučiai visą kūrinyje. Ir viskas jam paklūsta. Jisai sudrebina žemę. Antras dalykas, kas įvyksta, tai mokiniai yra pripildomi šventosios dvasios. Ir aš nemanau, kad tai yra kažkokia emocija ar jausmas. Aš manau, kad tai yra užtikrinimas ir ramybė, kurie ateina iš šventosios dvasios. Nes tuo metu turėtų būti labai didelis kažkoks stresas, galbūt pasimetimas, bet šventoji dvasia pripildo juos ir jie gauna užtikrintumą, ramybę ir tai ateina iš šventosios dvasios. Ir aš manau, kad būtent šventosios dvasios pripildymas būtent tai reiškia. Ir mokiniai 100% suprato, kad čia yra šventos dvasios darbas. Čia nėra iš pats kažkaip save motyvuoji, įteigi, bandai įgauti jėgų. Ne, čia šventoji dvasia suteikia jiems jėgų, pripildo juos ir su ta jėga jie gali eiti ir toliau skelbti Dievo žodį, nors grėsia mirtis. Ir dar ką norėjau pasakyti, kad šventosios dvasios pripildymas nėra vieną kartą nutinkantis dalykas. Mums Dievo žodis sako, kad mes visą laiką turėtume prisipildyti šventosios dvasios. Čia kasdien turėtų tai įvykti. Tai yra pastovi būsena, kuri pasireiškia paklusnumu Dievui ir drąsa skelbti Dievo žodį. Jeigu mes norim matyti, ar aš esu pripildytas šventos dvasios, ar aš paklustu Dievui, ar aš turiu drąsą skelbti Dievo žodį, ar aš tame esu užtikrintas. Nes po šventosios dvasios pripildymo Petras su Jonu tiksliai žino, ką daryti.
Jie žino, kad su drąsa turi skelbti Dievo žodį. Ir yra tam tikri skirtumai, galbūt, kad geriau suprast, aš norėjau apžvelgti prisipildyti šventąją dvasę ir kai šventoji dvasė apsigyvena mumyse. Čia yra du tokie labai skirtingi įvykiai mūsų gyvenime. Nes kai mes esam pripildyti šventąją dvasę, tai gali įvykti kiekvieną dieną. Ir aš manau, kad tai turėtų būti pastoviai kiekvieną dieną. Ir tai yra daug kartų įvykstantis reiškinys. Ir dažniausiai rezultatas yra jėga, drąsa, susivaldymas, giesmės, dėkojimas, stebuklai. Ir tai yra šventos dvasios pripildymas. Šventos dvasios apsigyvenimas mumyse yra šiek tiek kitoks reiškinys ir tai vyksta vieną kartą. Tai vyksta vieną kartą ir tai vyksta, kai mes įtikim. Kai aš sakau, Jėzau, aš nebenoriu gyventi pagal save, man reikia tavęs, aš noriu atleidimo, aš noriu santykio su tavimi. Ir šventoji dvasia apsigyvena manyje ir tai vyksta vieną kartą ir mano gyvenimas absoliučiai pasikeičia. Nes aš nebepriklausau savo. Dievas gyvena manyje ir tai yra absoliutus radikalus gyvenimo pokytis. Kaip mes skaitom pirmas korintiečiams, pirmas skyrius 22 eilutė, kuris užanspaudavo mus ir davė dvasios užstatą į mūsų širdis. Ir to niekas negali atimti. Mes kaip kalbėjom su Steve'u, tai yra, tu esi saugus. Antspaudas reiškia, to antspaudo niekas negali nuplėšti. Ir tai yra didelis užstatas, kurį Dievas davė į mūsų širdis. Ir taip, yra skirtumas nuo pripildymo. Bet ką reiškia būti pripildom šventosios dvasios? Ir man labai patinka štai ištrauka iš Efeziečiams 5 skyriaus, nuo 18 eilutės. Ir nepasigerkite vynų, kuriame pasileidimas, bet būkite pilni šventosios dvasios, pilni dvasios. Ką tai reiškia? Kalbėdami vieni kitiems psalmėmis, himnais bei dvasinėmis giesmėmis, giedodami ir šlovindami savo širdise viešpatį. Visada ir už viską dėkodami Dievui Tėvui, mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus vardu, paklusdami vieni kitiems Dievo baimėje. Ir tuomet Paulius kalba apie paklusnumą, moterų paklusnumą vyrui ir vyro meilę žmonai, bet vat aš manau, vat tai yra prisipildymas šventosios dvasios. Ir mes to turėtume siekti. Kiekvieną dieną. Ne tik sekmadieniais, vat to, tą vieną valandą laukiu, kol aš išgirsiu Dievo žodį, galbūt pagėdosiu, bet kiekvieną dieną. Ir aišku, tam reikia bendravimo, tam reikia bendrystės su tikinčiais žmonėm. Labai sunku vienam tikriausiai vienam išlaikyti tą tikėjimą ir būti pripildom šventosios dvasios. Bet ką aš noriu pabrėžti, kad šventos dvasios pripildymas pasireiškia Dievo garbinimu, jėga, drąsa. Ir pavyzdžiui, mokinių atveju tuo metu stebuklais. Žemės sudrebinama, kažkai ženklais. Tai yra labai svarbu. Ir tuo metu ta bažnyčia buvo labai padrasinta, sustiprinta, nes Dievas atsakė jų maldą ir pripildėjo šventosios dvasios. Ir jie per tai gavo drąsos. Tarp kitko, tas šventos dvasios pripildymas, jis turi įtaką kitiems aplinkui, kurie mato. Ir mes girdėjom, kaip išgydymas turėjo didžiulį, didžiulį poveikį. Tai irgi yra stebuklas. Tai kaip Dievas pasirenka tokį būdą, kad žmonės matytų ir per tai atsigręžtų į Dievą. Ir pabaigai pritaikymas, aš savo uždavau klausimą, kaip aš meldžiuosi. Gal aš neturiu kažkokio konkretaus stiliaus ar struktūros ir viskas su to yra gerai. Bet kai matom maldos pavyzdžius iš Biblijos, mes galim apie juos mąstyti ir suprasti, kokia malda yra efektyvi. Nes aš noriu melstis efektyviai. Aš noriu dar labiau pašlovinti Dievą, kad būčiau stipresnis tikėjime. Ir todėl man kitų tikinčiųjų malda yra pavyzdys. Ir ypač pirmos bažnyčios ankstyvosios, tai yra man geras pavyzdys, kaip melstis.
tą struktūrą. Ir antras pritaikymas tai yra mano troškimas būti pilnam šventosios dvasios. Galbūt tu šiandien apie tai nemastai ir kartais gali atrodyti, kad bent jau aš galbūt kartais ieškau šventos dvasios pripildymo įkvepiančiose kalbose, kažkokiose konferencijose, galbūt ant gamtiniuose patyrimuose. Bet Dievo žodis aiškiai sako, kad šventos dvasios pripildytas gyvenimas pasireiškia Dievo žodžio citavimu, kalbėjimu, giedojimu, dėkojimu, labai svarbus dalykas, dėkojimu Dievui. Ir galų gale meilė ir paklusnumu. Tai ar man jie pasireiškia tie dalykai? Paklusnumu Dievui. Taip pat ir meilė žmonai, sutuoktiniui, vyrui, pasiaukojimas dėl žmonos. Taip aš sakyčiau, dėkojimas, šlovinimas, paklusnumas. Tokie trys esminiai man punktai būti pilnam šventosios dvasios. Ir aišku, svarbiausias klausimas ir koks yra mano atsakas į persekiojimus ir į sunkumus pridėjau, nes mes dabar susidurėm su sunkumais, galbūt ateityje susidursim su persekiojimais, bet koks yra tavo atsakas? Ar esi linkęs dalintis ir kartu melstis su tikėjimo namiškiais? Galbūt tu vieną dieną susidursi su persekiojimu. Tarp kitko, aš vakar pažiūrėjau statistiką, kad tokį skaičių radau, kad dabar 100 milijonų tikinčių yra persekiojami. Tai yra didelis procentas ir galbūt tai vieną dieną būsim mes. Koks yra mano atsakas? Galbūt kažkas klausė, šiandien ir yra persekiojimas. Tai reiškia, kad grėsia kalėjimas, galbūt fizinė bausmė ar mirtis. Bet toks yra pasirinkimas. Ar mano atsakas yra baimė, ar mano atsakas yra bendravimas ir malda. Nereiškia, kad neturėsiu baimės, bet tai man padės. Ir aš manau, kad šitų mokinių atveju tai yra vienintelis dalykas, kuris juos motivavo toliau nepasiduoti ir išlikti Dievo žodį, išlikti tikėjime. Bendravimas ir malda. Aš dabar pasimelsiu. Viešpatie, mokyk mus teisingai reaguoti į persekiojimus, į sunkumus. Ačiū tau už ankstyvosios bažnyčios pavyzdį, už apaštulus, kurie nenuleido rankų, bet su bendravimu ir malda prisipildė šventosios dvasios ir toliau skelbė tavo žodį. Pripildyk mus savo šventąją dvasę. Daryk darbą per mus, viešpatie. Darbą, kurį pavedi mums. Duok mums dėkingumo, duok mums noro šlovinti, drąsos, paklusnumo, viešpatie. Aš to meldžiu Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Kviečiu pagiedoti.